Tikrai neturiu jokių šiandien pretenzijų žaidėjams, tikrai kovėmės labai gerai. Paprasčiausiai tokiose rungtynėse kažkur turi būti ir tos sėkmės. Manau, tikrai pradėdavom tas pirmas dvi rungtynės gana gerai, įsimėtydami kamuolius ten, kur norim. Šiandien pradėjom panašiai. Paprasčiausiai skirtumas tas, kad pakankamai gerų metimų nesusimetėm, o antroji pusė vėlgi, ką skaičiai rodo, tikrai neturėjom tos sėkmės mesdami iš toli, kur vėlgi su mūsų turima sudėtim, turima tą padėtim, mes turim taip žaisti, o kai kurie sunkesni lietkabelio metimai ir kai kurie yra ant mūsų, ant trenerių, taip kad sveikinam lietkabelį ir ruošiamės toliau kitom rungtynėm. Treneris Čianakas labiausiai pasidžiaugia atkovotų kamuolių statistika lietkabelio, kas jums nesisekė šioje grafoje? Nesisekė tas, kad mes realiai žaidžiam su vienu nominaliu vidurio polėju, kuris realiai yra daugiau ketvirtas numeris, o lietkabelis uždėjo aišku akcentą, ką kiekvienas protingas treneris padarytų, tai jie tą ir padarė šiandien. Lietkabelis tas rungtynės pradėjo laužti po pertrauko, 7-0 spurtas, jis 4 minutės be taškų, kas tos atkarpos metu nesuveikė komandai? Kaip ir minėjau, kažkur tikrai išsimėtydavom tos kamuolius, tikrai neturėjom šiandien tos sėkmės mesdami iš toli, o sakau, tikrai mes tokia komanda esam, kuriai reikia tų laisvesnių metimų, reikia tų lengvesnių taškų, norint būti rungtynėse, šiandien to neturėjom. Ar nuovargis jūsų komandai dabar jau tampa faktoriumi po ir ilgos praėjusios serijos ir tos rotacijos susiaurėjusios, kaip jaučiat? Mes apskritai, aš galvoju, yra logiška kažkiek, kad tokiose serijose, tokiose play-offuose, skirtumą daro tas suolo ilgis. Mes šitoj vietoj esam trumpesni. Ta ketvirtoji mačą, kas svarbiausia, kokie akcentai bus? Išeiti su tokia pačia energija, kokia šiandieną buvom, ypač antram kelnį man patiko ta energija, tai paprasčiausiai energija, kažkoks tai gynyboj tam tikri pakitimai ir vėlgi važiuoti kautis. Šiandien atrodo, rašytas buvo nemažai pribotas. Su kokia kondicija jis išvis žaidžia, kokia jo būklė yra? Aš nieko nepasakysiu. Jis šiandien žaidė 23 minutės, pakankamai, sakykime, tie normalūs į jo arti skaičiai, tai nėra jam lengva, aišku, irgi tas kažkas varžo jį šiek tiek tą traumą, bet manau, kad jisai žaidžia ir jisai turi irgi kažkur tais dadėti. Minėjot, kad žaidžia su vienu nominaliu aukštaugiu, šiandien dar pasibandėt Vitalijų Kozį, kiek iš jo tikitės galbūt solidesnio žaidimo, žinant, kad Regimantui minėtui tenka didžiulis krūvis? Vėlgi, aš Vitalijui neturiu jokių, ta prasme, pretenzijų ir priekaištų, nes tai turbūt per gyvenimą nėra žaidęs toj penktoj pozicijoj, ypač su tokiais, prieš tokius didelius, kaip Gagičius ar tai Maldūnas, tai jam nėra lengva, kažkur jisai turi pranašumus kitose vietose. Tai sakau, aš verčiamės to, ką turim ir sakau, Vitalijus įdeda tiek, kiek jisai gali. Viskas. Yra kokia naujiena dėl Mekovulų, Teiloro situacijos? Situacija tokia pati, kokia buvo ir šiandienos rungtynėse. Ar yra šansų, kad žais nors vienas? Aš tikiuosi. Typical playoff game. A lot of emotions, a lot of energy, also a lot of mistakes, but at the end we solved some problems what we had during the second quarter. And I think we deserve that win. Now we must do everything, to be ready for next game. And if you try to win first, we will try to make first win in front of our fans in playoff. Trenerio komentaras penktynės, tai buvo sunkios atkrintamųjų rungtynės, kuriuose buvo daug emocijų, daug energijos ir daug klaidų. Komandai pavyko išspręsti problemas, kurias jį turėjo antrajame kelinyje ir dabar reikia pasistengti iškovoti pirmąją pergalę atkrintamosiose savo žiūrovų akivaizdoje.
As you mentioned, all four wins in these playoffs on away court. Is there any explanation to this kind of thing? No explanation. I mean, I cannot explain. Just I hope that, like I said, that we will win our first victory in front of our fans in, on Tuesday. Klausimas buvo, kaip treneris galėtų paaiškinti tai, kad visos pergalės bus iškovotos tik svečiuose atkrintamųjų metu. Treneris paaiškinimo neturėjo ir tikisi, kad visgi pavyks tai padaryti antradienį. Lietkabelis won the rebounds 39-26. Does this stat, is that you like the most? Or there yes, are other? Yes, exactly. That this is the sign that we play with energy. And you know, it's if two good teams, like how to say, equal teams, like similar level and you win rebounds by 14, for sure it's big advantage. Klausimas buvo, treneris yra patenkintas tai, kad pavyko stipriai ženkliai laimėti kovą dėl šūs kamuolių. Treneris pritarė šitam klausimui ir tai rodo, kad taip komanda demonstravo energiją. Susitikime, kuriame žaidė dvi lygios komandos ir tai buvo vienas iš raktų perklį. Rashid Salomon, today he scored 13 points, but had 3 turnovers, only 6 efficiency points. What was the most important against him, defending against him? I mean, he's a great player, you know, just we play. Cannot say that we prepare something special, you see that we didn't. We play our defense and, okay, he shoot 0-5, also David has shoot 1 from 9. Those days are coming, especially in playoff, but, you know, I will not, put accent on that. Just most important thing that it's 2-1 for us and, you know, who will be more ready for Tuesday. That's the question. Klausimas buvo, ar kaip pavyko pristabdyti Rašydą Sulaimoną, buvo kažkas ruošiamasi tam. Pasak trenerio, Rašydas Sulaimonas yra puikus žaidėjas, tačiau jie nieko specialaus tam dalykui nedarė. Taip, Rašydas prametė 5 tolimus metimus, tačiau lygiai taip pat ir Deividas ir Vydas pataikė tik vieną iš 9 metimų. Todėl svarbiausia yra tai, kad dabar jau Panevėžio komanda yra 2-1 serijoje. What is the most important thing in these kind of elimination games like will be on Tuesday? Nothing, play with energy, you know, don't think about scoreboard, try to play defense by defense, you know, try to enjoy in the moment, don't think what will be in second quarter, what will be in third quarter, nothing, just go possession by possession and in each second of the game try to give your best. I mean, it's simple to say, but it's like this. Klausimas buvo, kas bus svarbiausia būsimose serijos rungtynėse, kad iškovoti pergalę. Pasak trenerio, svarbiausia bus energija, nesistengti žiūrėti rezultatą, rengti ataką po atakos ir mėgautis akimirką. Coach, I want to talk about the X factor, Džiugas Slavinskas. All season long, he makes his role, he delivers, and today he made 2 three-pointers, 2 important free throws. What can you say about his role, about his impact, and about his game? About Džiugas, everything the best. Like as a player, as a person, he means a lot for their team, and I didn't see too many good quality person in basketball like him. He deserved that, those threes and everything. People doesn't know how much he's working on his shot after every practice, you know, and for sure he deserved. Klausimas buvo apie rungtynių X faktorių Džiugą Slavinską, kuris pataikė 2 tolimus metimus, taip pat realizavo baudos metimus. Pasak trenerio, apie Džiugą gali pasakyti pačius geriausius žodžius, jis yra labai svarbus komandai, jis labai daug dirba treniruotėse, taip pat ir trenerio nuomonė reikia daugiau tokių žaidėjų kaip Džiugas. Coach, are you surprised that all teams always risk on him shooting threes because he making them 45%? That's not a question for me, it's for other coaches, teams, I mean.
Džiugas made a crucial three. I must say also he was very bad defensively in second quarter, but you know, like every player, you did good things, you did some not good things about other team tactics. I cannot talk. Klausimas buvo, ar treneriai nustebino tai, kad Džiugas buvo paliekamas, buvo tiesiog rizikuojama. Pasak trenerio, tai klausimas turėtų būti kitom komandom. Ne. Coach, after during this long and hard season, what this bronze medal would mean to Lietkabelis and the team to you? A lot. We cannot imagine. A lot. We know how we struggled, what kind of situation we had, just us from the inside, and yes, the bronze medal will for us will be means a lot, really. Klausimas buvo, ką treneriui reikštų šis bronzos medalis. Pasak trenerio, tai jam reiškia labai daug, įvertinus visą situaciją, kokia buvo sezono metu, todėl tiesiog reiškia labai daug. What will be important in Panevėžys, mostly important to close the series? Well, like I already said, just energy, you know, like energy and try to enjoy in the moment. Every defense, every offense, don't think about what will be next. Give your maximum. I always say, like, give your maximum now, and you know who will be better, the team will win. I mean, no, not too much philosophy about now tactics. It will be like this. It's about energy and about, you know, like intensity. Klausimas buvo, kas bus svarbiausia Panevėžyje, pasak trenerio, vėlgi žaisti taką po atakos, rodyti energiją, negauti rezultatą ir tiesiog mėgautis momentu. Coach, as you previously said about David Sirvidis having a night 1-for-9 beyond the arc, what is your approach talking to the guy during those types of games? Do you stress him not to force the shots, not to rush into attempts, trying to get out of the slump? No. Or do you just try to encourage him to take more shots and be the leader that you want? No, just, you know our roles and those shots are open shots. I cannot say to him, to Lepkevich, to Relic, to shooters that don't shoot the ball. Hey, you already missed three, don't shoot. I was player, I know that it's terrible. Nothing, but David has also made a lot of good things for us, create a lot from those penetration, from those pick and roll game, what he's really improved in that pick and roll games this season. So, I mean, if we fight, you know, I don't have problem with that. 1-for-9. Džiugas make 2-2, so it's... Klausimas buvo, ką treneris po tokių rungtynių kaip Deivido Sirvidžio, kuris prametė, kai rungtynių metu prameta daug metimų, kaip treneris po to, kokius patarimus jam duoda. Pasak trenerio, būna tokių rungtynių, kai metimai nesukrenta, tačiau Deividas metė gerus metimus, taip pat šiandien jis padarė daug gero darbo prasiveržimuose, taip pat ir pick and rollose, kuriuos jis pagerino šį sezoną. Todėl taip, šiandieną galbūt jis nepataikė, tačiau Džiugas Slavinskas įmetė du metimus.